Sveiki, valkatos. Kaip atsirado valdžiažmogiai? Seniai, seniai žmonės rinko grybus, ropes ir augino keulės. Tie žmonės buvo labai darbštus, todėl labai smirdėjo. Bet čia ne apie tai. Tie smirdžiai gyveno laimingai, nes galėjo save pramaitinti. Laisvalaikiu, o kartais ir darbo metu, tie žmonės pisdavosi, kad susilauktų palikuonių, kad kai pasens ar neteks galūnės darbe, tai kad juos pramaitins jų ubliutkai. Kuo daugiau ubliutkų turėjo, tuo daugiau šansų buvo, kad gyvens bent 30 metų. Tais laikais anūkai niekada nepažindavo savo senelių, nes seneliai krito kaip lapai vos sulaukę 40. Bet šiais laikais vaikai pažįsta net savo prosenelius, kas yra labai chujovai, kai esi dar mažas, o tave ant rankų jama kokia tai sena jobana ragana.